Ar tikrai ES paramos lėšos panaudojamos efektyviai ir kaip jas naudosime ateityje? Apie tai susitikimuose su Klaipėdos meru ir Klaipėdos universiteto bendruomenė diskutavo Europos parlamento frakcijos Laisvės ir demokratijos Europa Lietuvos delegacijos nariai Rolandas Paksas ir Juozas Imbrasas. Turėtų būti pinigai įdėti į tokius objektus, apie kuriuos kurtųsi naujas darbo vietas, ar tai paslaugų, ar tai komercinės, ar prekybinės, ar švietėjiškos, ar kažkas kurtus plėstųsi, tokius objektus. Ir už tai manyčiau, kad ir būtų kalba apie efektyvumą, kad įdėtas 1 milijonas neštų kitus milijonus. Kurtų darbo vietas, va šito reikėtų. Šiandien Lietuvoje vis dėlto yra, ne visur, bet nemažoj daly matau, pastatyti objektai, stovi, vėjai švilpauja. Pasak europarlamentarų, svarbu jau šiandien galvoti, kaip ir kur panaudosime 2014-2020 ES lėšas skirtas Lietuvai. Narystė ES šaliai davė didelės naudos, tačiau atsiradusias galimybės reikia išnaudoti labai tikslingai. Aš manau, kad šiandien pagrindinis Lietuvos visuomenės uždavinys politikų, politologų, tai išdiskutuoti, kokia Lietuva, kokioje ES bus po 15-20 metų. Kad mes apgintume savo interesus, kad mes neištirptume, kad Lietuva neišsivaikščiotų, kad mes puoselėtume savo kalbą, kultūrą, papročius, savo tradicijas. Pasak europarlamentaro, šiam tikslui ir turi būti skirtas didžiausias dėmesys. Kad šeima